do to a man? I did nothing. The pavement was his enemy. Labas rytas, labas vakaras. Pirmadienis, oras visai neblogas, nėra taip šalta. Bišiu, kad ledukas čia yra, štai vietai yra taip prasisaka, bet ne. Galima važiuoti savo ramiai į Vilnių. Žinoma, pirmiausia, sustosime, kur ausipilsime. Pradėm draugės tą dieną, būnam laimingi, šypsomės daug ir atsiliuojam šį epizodą. Nu va, sustvarkėm, tai ką norėjom sustvarkyti. Prisipylėme aušinimo skysčio ir langų skysčio, todėl viskas labai gerai testo, bet aišku, reikės grįžus paskui, dar reikės nusipirkti langų skysčio ir prisipilti pilną, dėl to, kad dabar va nusipirkau litrą, prisipyliau, kad kelionė užtektų ir aplamai tai ką norėjom padarėm, dabar važiuojam iki Augusto ir tada į Vilnių. Tai va. Vėl esame barakė, vėl kimariname čia, grinai paėmėm, susitvarkėm, viską susidėjom, prisikrovėm pilno maisto, ką reikės dar pasidaryti paskui, tai nežinau, ar šiandien ar kada naurytį dar atsigapinu spirkti, nes šį kartą nesidėjau nieko labai, ir aplamai iš saldumynų nieko nesidėjau ir taip toliau. Šią savaitę tokius turime kaip ir planus. Judant savaitės pabaigą, reikės nuvalyti Akropolis Augustu, apsipirkti, ta prasme, nupirkti dovanų visiems ir taip toliau. Todėl kažką tai dieną bus tai. Kitas savaitės planas tai yra rytoj arba tada, kai keltas šis epizodas, rašysiu filosofijos egzaminą, todėl šiandien vakare reikės pasimokyti filosofiją, todėl epizodas bus biški toksai. A šiaip, kitas savaitės planai nėra labai aiškus, nes kažkaip turiu tik šiuos du, o tai jau yra gerai. Žinoma, taip darysime kai kuriuos. Žinoma, dar taip darysime kai kuriuos. Žinoma, dar taip darysime kai kurios dalykus, kurie nelabai yra susijęs su vlogius, todėl viskas yra afigenai, manyčiau. O kas man šiaip patinka su epizodais mano, kad pas mus, nors ir viskas labai dažnai kartojasi, bet jau pradėjau tai suvokti, ne normaliai, ir vis kažką kitokio pertikti. Ta prasme, tiesiog kalbame apie tai, ką reikia kalbėti, darome tai, kas dažnai labai dažnai nevyksta, taip, pasikartoja pas mus temos ir panašiai, bet tikrai, bandome visą laiką viską paįvairinti tiesiog ir tiek, o tai manyčiau yra labai gerai, nes tas įvairumas pas mus labai reikalingas, nes kad varome į baraką labai nieko dažnai neveikiame, tai nėra gerai. Dažniausiai tiesiog sėdi prie kompo, guli, telefono rankose, arba šiaip tiesiog kimarini ir tiek, kad tai nėra labai gerai. Kalėjus baigės negerai. Pirmas lygas, kurį valgysime šią savaitę, yra šis patiekalas, neįsivaizduoju, kas čia per daiktas, bet žiauriai skanus ir žiauriai gerai atrodantis. Toks tikrai atrodo sveikas ir panašiai, daržovės, viskas ir bulvės, nu. Turime būti labai dėkingi ir atsidėkoti savo mamoms visą laiką. Kol dar tai pilnai nesutemo, galime šiek tiek pasidžiaugti tą šviesą, kurią gauname. Tokia kaip ir tema, lengva, šiandien pirmadienis, bet daug žmonių prašė, kad pasižiūrėtume jų kurtus vaizdo klipus ir panašiai, arba kad pavyzdžiui įvertintume kaip kūrė ir taip toliau, todėl šiandien tai padarysime ir žinoma taip tiesiog padarysime tokias kaip ir mini reklamytės, ne? Prašė paminėti tai šis žmogus, o kalbant apie video klipus, tai pradedam nuo šio, šis žmogus, boom, ar kokio čia pavadinimo žodžio, tai šis žmogus tikrai, nežinau, ką veikia, kaip filmuoja, bet YouTube bent kai keli video, tai šiaip tai filmuok kamerą bent jau gulšiai laikydamas, nes tačiai, nes automatiškai net nesižiūri vaizdo klipai. Ir vienas dalykas, kuris man užkliuvo, tai kad sprogdinat, tai normaliai viskas, bet žiūrėkit, ką sprogdinat ir kaip sprogdinat, nes, ta prasme, teršti aplinką ar kažkas tokio, ar ten sprogdinti bonkės ir stiklus palikti ar mėtyti į konteinerius bombioškas tikrai nėra labai gerai, žinau, tikrai nėra labai gerai, todėl biški ramiau ties tuo, aš šiaip, jei nori tau simti, tai manyčiau turi biški labiau užaugti ar kažkas tokio, nes tikrai labai pavojinga ir plus. Ir nuo manęs tokie skatinimai tokius dalykus daryti užeina, tai tikrai nėra labai gerai. Bet šiaip, ypatinga tai, ką darai, tai daryk, bet atsargiai. Šis žmogus pasižiūrėjau, nes paprašė, ta prasme, kad pakalbėčiau, vertinčiau taip toliau, tai šiaip, realiai, žmogus matosi, kad nori tai daryti, tiesiog matosi, kad stengiasi tai kurti ir viskas yra gerai ties tuo, bet pirma reakcija ir pirmas požiūris tik tai pamačius vaizdo klipą, kad kas čia vyksta, ta prasme rimtai, kas čia vyksta, toks galvoj. Nėra žinoma nieko blogo, viskas gerai, kad kūrėte ir taip toliau, bet toksai, kas vyksta, tas dalykas pirmą klipą pasleidau, tai motyvacinę kalbą, iš pradžių galvoju, kas čia lygi normaliai, viskas gal bus, bet bandymas perteikti kažką tokio labai nuostabaus virto į nelabai nuostabų dalyką, nes kažkaip nesižiūrėjo tas klipas, šiaip viskas gal ir gerai, bet tikrai nesižiūrėjo, dėl to labai atsiprašau, nenoriu labai stumti ar įžeisti ar įskaudinti ar kažkas tokio, bet klipas nėra tobulas. Mąstymą manau didelį ir gerą turi, todėl giliai pavaryti geriau.
Bet kaip padaryti taip? Jei čia tik pirmieji tokie bandymai, tada viskas suprantam. Tada kitą klipą pasižiūrėjau, žiūriu, šiek valandą dvi klipas, tai prasukome, bet valandas klipas, čia jau rimtas dalykas ir grinai rimtas. Šiaip, jei nori perti tokį visą dalyką, tai manyčiau, galima viską sukarpyti ir sutrumpinti bišiuką, bet jei tu nuo A iki Z kalbi ir visas detalės reikalingos, tada taip, bet siūlyčiau dar kartus laiką pasižiūrėti ir verta būtent visą šitą dalyką kelti, nes tikrai galima prakarpyti šiek tiek ir tada, žinoma, daugiau žmonių žiūrės ir viskas bus žymiai geriau. Ir paskutinį klipą pasižiūrėjau būtent šį, kurį matote dabar savo ekrane. Ir šis vaizdo klipas toks sunkus. Šiaip pagrindinės minties nesuvokiau, žiūrėjau, pamačiau, kad Ukmergėj filmuota, iškart taip, tik tai alėja, žiūriu, kur daug laiko praleista, ir taip žiūriu, mano buvus mokyklo gimnazija, ir toksai, neblogai, bet, ta prasme, tikrai temos nelabai supratau video, ir matosi, kad norėjo taip kažkaip labai rimtai viską perteikti, viskas, kad būtų tikrai liuks, bet matysi, kaip filmuoji, ir taip, vienas iš aktorių toksai žvengia, kai viską daro, tai nėra gerai, kai filmą darote. Taip, matosi, kad tikrai patirties dar tame dalyke labai labai daug nėra, bet įmanoma taisytis, įmanoma mokytis ir įmanoma viską pasiekti, jei tiesiog šiek tiek labiau susikauptume ties filmavimu ir peržiūromis, nes tas dalykas yra, kad va tiesiog atrodo, paimė, nu davai, filmuojam, ir tiesiog kalbu, va, taip ištisai non-stop, jokių karpimų, jokių nieko, tai tikrai nėra gerai, kai turite galimybę montuoti. Tai va, tokie mano apžiūrėjimai, tokie mano požiūrė, tokia mano nuomonė. Šiaip žmogus žinoma norės kažką toliau daryti. Tikrai linkiu sėkmės, viskas yra įmanoma tiesiog. Reikia įdėti daug darbo, bet labiausiai buvo pradėti, tai yra labai gerai. Žinote, kas man patinka, kai filmuoji daily vlogus ir panašiai, tai kad kiekvieną dieną gali patirti kažką naujo, kiekvieną dieną gali save priversti kažką veikti ir tiesiog susikauti vos ne su savimi, kad turėtum kažką daryti, turėtum sugalvoti kažkokį idėją ir tai priveda prie to dalyko, kad verti save mąstyti, tai yra labai gerai. Tai va, antras dalykas, dėl ko man labai patinka daily vlogai, tai kad tiesiog darai tos grinai gyvenimiškus dalykus ir žmonės gali pritarti tam ir žinoti tos pačius jausmus dėl to, kad jie tą patį yra išgyvenę, tą patį yra darę ir tiesiog tie patarimai ir to prasme tas dalykas, kad panašiai kažką darom yra žiauriai nuostabu ir man patinka tokie dalykai, todėl tikrai figenai ties to. Matai komentarus, kad va, tu taip darėjai ir man tai buvo ar kažkas tokio, tikrai tobula, kad galime kažko būti panašus, tai yra. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Tikiuosi, susižiūrėjo visai neblogai šis vaizdo klipas, taip man, asmeniškai, jis nebuvo toksai, kad wow, bet tokia kaip ir tema padarėme, todėl vis geriau negu nieko. Tiek, kai turite klausimų, ar turite kažkokių temų idėjų, ar kažką norite, kažkas tokio, rašykite viską komentaruose, ar man į Facebook'ą norite, tikrai viską susiderinsime ir galėsime pakalbėti tam tikrus dalykus, galėsime jūs pareklamuoti ar kažkas panašus, tiesiog man nėra sunku ir noriu jums padėti. O taip, šiandien viskas, turėsime mokytis filosofiją, todėl ate. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Jei, kiek kažkas krenta. O šiaip, normalingi, vis laikas tenkiamės būti tokie, o akim kažyra. Tai bus sunku, tai yra normalu, bet įmanoma viskas gyvenime, tikrai įmanoma viskas. Svarbiausia yra tikėti savimi ir imtis veiksmų tam visam dalykui. Tai va.